Taip, tai kitas variantas, pabandysim padaryti personažo modelį ir aš jau bandysiu veidą daugmaž padaryti. Čia žiūriu į visokius fantastinius gyvūnus, tiesiog pasirinkit temą kažkokią, kas jums aktualu. Aš paimu bet kokius išgalvotus gyvūnus, va šitas su pelėdinis Mothman ar kas čia bebūtų. Okay, turim atsispausdino kažkokius pavyzdėlius. Šitas fanas toks labai paprastas padaryti. Čia turbūt atsėti, kaip jis iš tikrųjų atrodė, tas whatever it is. Man šitas patinka stilizuotas. Fanu, turiu kažkokį raštą. Aš manau, padarysim tik tai veidą ir torso, tokį tipo pagrindinės dalis. Tai dabar, ką reikia daryti, yra apsispręst galutinai ir pasipašyti blueprintą. Tai reiškia, tarkim, aš vadovaujuosi šituo. Ar savo sugalvojate, aišku. Turim didelės akis. Nežinau, kas čia bus, dar sugalvosim. Ir tada aš turbūt tiesiog paprastų modelį viso personažo nedarysiu, tik tai torso, tai bus krūtinės dalis. Na, matyt, kažkokių rankų reiktų. Tarkim, tai aišku, mes gal ir nesimato, bet pasidarom, kaip kažkokia struktūra, kokia papučia yra. Čia gal kažkoks kaip tipo švarkas. Kaip, nežinau. Na ir tai mums nebesvarbu. Tai dabar kita dalis svarbi yra lygiai tokio pačio dydžio pasidaryti, kaip jis atrodo iš šono, kadangi darom 3D daiktą. Įsivaizduočiau, kur šitas padas dar gan plokščias. Akis. Nežinau, kas čia gal panašu į nosį. Vis dėlto humanoidą. Ir dabar grįžtum į Photoshop'ą, tai yra einam į Photoshop'ą, Ctrl-T, Free Transformas, pasikeičiam proporcijas, pasidarom guidelines, pasitikrint, kad dydžiai tikrai teisingi priekio ir šono, išsikropinu, na ir turėsiu šoną ir priekį, du atskiri paveiksliukai. Kągi, Maksė susikūrėm pleiną ir dabar svarbiausia dalis yra ilgi ir ploti. Tai šio pikseliais išsirašiau ilgi ploti paveiksliuko. Svarbu, kad ne pats dydis būtų kažkoks konkretus, bet proporcijos tarp ilgių ir pločio būtų identiškos paveiksliukam, kuriuos nupaišėm, kad išsaugotume proporcijas. Ir čia mes viską mokėm, pasidarom naują materialsą, nesvarbu kokį. Du paveiksliukai, du materialsai, show shading viewport ir matom personažą. Čia jau žiūrėjom, kaip modeliuoti iš splainų. Aš pradedu nuo akies, išsiekstrūdinu. Biški pasukam. Ir vienu žodžiu, toliau dirbu. Jūs jau visus įrankius praėję, žinot. Kažką panašaus šitą nosiai burnai padarau. Reikia, aišku, tiksliau žinot, ką aš čia darau, ne, dar nežinau, kas čia bus nosis, ne nosis. Snapinu, create new line, taškas iki taško. Ir išstumėm, kuo anksčiau pradedam išstuminėti į erdvę, nes kuo dabar turėsim daugiau taškų plokštumoj, to bus sunkiau susigaudyti. Iš karto surface užmetu, paflipinu, detalumas. Čia bus burna.
Vėl sujungiam splainus. Connect galima naudoti įrankį. Galima tiesiog nupiešti su create line ir snapu. Pasidarau kopiją atsarginę dėl viso pikto prieš paverčiant į editable poly. Štai turiu editable poly, kad visada galėčiau grįžti į senesnį variantą, jeigu kažkodėl sugalvočiau, kad reiktų kažką koreguoti. Na ir dabar klasikinis editable poly modeliavimas. Vėl edge loops bandau formuoti aplink burną. Create polygon. Pažymiu medžius su shiftu išstumiu. Mirroras. Turbo Smooth vienas iš Subdivision Surfaces variantų, bet čia pasilikau ne su mirroru darytą kopiją, o Symmetric Modifierį. Na, tai privalumas tas, kad sulieja, man nereikia po to sujunginėti vienos ir kitos dalies rankinių būdų, automatiškai padaro. Neįsivaizduoju, kas šiaip yra organas. Ir dabar tiesiog išekstrūdinu plunksnoms. Aišku, gal iš tikrųjų reikėtų padaryti pilną galvą, pabaigti. Čia matote, ištryniau, buvo kopija, ištryniau galvą, liko tik plunksnos. Tai iš tikrųjų ant tos pačios galvas būtų galima dar toliau tęsti pakaušį, kaklą ir visas kitas dalis. Tiesiog pasikopijuoju, biškį pakeičiu formą, kad būtų bent truputį kitoks. Bet čia vienintelis dalykas, kas svarbu, kad išlieka ta galvos forma. Originaliai, kad gražiai priliptų prie pirmo modelio. Ir ką įsikišu akies eyeballs, kaip čia akies obolius, kaip tai vadinasi. Žodžiu, dabar būtų galima antakius ar aplink akis šitas vietas pakoreguoti, kad gražiai apimtų tą akies kamulį. Dabar suspaudžiu akis kamulį realybėj, tai jeigu žmogų darytume, turbūt liktų normali akis, normali sfera, nes mes norėtume, kad gražiai būtų galima sukioti akies kamulius akiduobėse, bet čia mūsų kažkoks pelėdinis, tas Mothman, tai gal ne... Nebūsim priboti realybės, vis tiek fantastinis gyvūnas. Aišku, toks suspaudimas sferos truputį mums sutrukdytų ir apsunkintų, jeigu norėtume, kad mūsų akies oboliai dairytųsi, sukiotųsi akiduobėse. Ir ką dar pakoreguoju, pakeičiu. Taip, užsimetam juvisus. Planarinė projekcija iš priekio, tada jų vienu rapas, render to texture, atsiprašau, kaip ten vadinasi, render UV preview, turbūt taip pasidarau didesnę rezoliuciją, ieškau plunksnų pavyzdžių, ir čia grįžtame į Photoshopą, aišku, reiktų domėtis, ar aš tikrai turiu teisę naudotis šitam nuotraukom, šiuo atveju tik pavyzdinis tikslas, tai aš čia bilia ką pasijėmu. Jūs, aišku, būtų gerai, kad imtumėt arba legalius paveiksliukus, arba pirktumėt iš paveiksliukų parduotuvių. Aišku, galima savo nusifotografuoti, dar būtų idealiau.
Čia, aišku, reiktų daugiau įvairių plunksnų turėti, aš dabar greitų modelį tik vieną vienintelį variantą. Biški padidinu, pamažinu, kad atitiktų. Ctrl-T yra Free Transform įrankis Photoshop'e. Ir turiu kažkokį užuominą. Tokia pradžia. Slieju lėrius, flipas. Čia dabar permatomumo lėrį, opacity padarysim, reiškia, kur balta ten matoma, juoda permatoma. BPR materials naudoju ir jo opacity metu tą juodai baltą paveiksliuką. Dabar nukopijuoju vieną kopiją, pakaitulioju. Čia privalumas to, kad jau turiu jų visus pasidaręs ir dabar man nereiks atskirai kiekvienam tom plunksnų modeliui jų visus daryti. Tai geriau pirmą pasidaryti jų visus ir tada biški modifikuoti. Aišku, stengiamės per daug nepersistengti, nes tekstūra išsitempia. Tai vėl planarinė projekcija, jų vienų rapas, pelt mapas, relaxas, ar kas ten buvo, nespėjau pastebėti. Čia, aišku, reiktų atičiau daryti, aš taip labai greitai. Aiškiai, nefaina turėti tos tiesias linijas paveiksliuko. Aišku, turėjau tai pasidaryti iš karto, būtų buvę greitai mažiau darbo, jau turėčiau visus be tiesių šitų linijų. Čia aš naudoju nemokamą įrankį Flaming Pear, jisai sukuria užpildo tuštumą. Bet aš su klasikiniu Photoshop'u galima Content Aware filtrą naudoti. Edit, Fill, Content Aware. Bus panašus rezultatas. Vėl planarinė projekcija ir pasieškosim akies obulio kažkokio. Labai maža rezoliucija. Maskė su teptuku per matomumą maskį biškį pašveldinam. Na ir turim kažkokius spalvotos akis. Gal antenų reiks, gal keletas papildomų plunksnų. Vėl opacity tekstūrą pasidariau. PBR materials. Aišku, čia galėtume standartinį materialą naudoti, jeigu senesnį maksą naudojam. Bet jie jau 21 metų, tai matyt, naudosim Arnoldą. Ir šiuo atveju, kadangi personažas lyg ir orientuotas į žaidimus, tai kaip ir logiška PBR materials naudoti.
truputį pasukioju kiekvieną plunksną individualiai, kad būtų šiek tiek daugiau tokio autentiškumo, ne vienodai visi dalykai būtų sulygiuoti kažkokio atsitiktinumo, pasišiaušimo ir aišku, tai prideda natūralumo. Sulieju vieną objektą, kopiją. Na ir ką daugmaž turim veidą, dar šitą anteną pasidarom. Čia ne tik Free Transformą, bet ir Warp Toolsą naudosiu. Aišku, su kiekviena šita modifikacija mes truputį prarandam rezoliuciją paveiksliuko, tai taip reikia pažiūrėti, kiek čia tikrai gali tampyti. Ir aišku, visada idealu turėti žymiai didesnės rezoliucijos paveiksliuką, negu reikia, tada turim šiek tiek, na, sugadinant rezoliuciją šitais tampimais visais, vis dar turi šiek tiek, iš pradžių turėti daugiau rezoliucijos, tai, nu, mažiau artefaktų bus geresnė kokybė rezultate. Dar čia vėl opacity, permatomumo tekstūrą pasidariau. Sudalinam biškį šitą anteną, kad galėtume turi išlankstyti biškį labiau. Pasidėsiu naują lerį savo šitos reference image'us, pagalbinius paveiksliukus. Ir ką dar greitai mes kitiškai užmesim kūną. Extrudas. Editable poly, connect, ar ką aš čia naudoju, turbūt connect. Cutas. Čia aš vadovaujusiu kaip ir žmogaus anatomija, kas ten žino, kaip šitas fantastinis gyvūnas turėtų būti. Čemferis. Bus vieta rankai, daugiau verteksų, kad ranka būtų ne keturkampė, o aš bent šešiakampė. Kažkokį petį formuojam. Šitai rankos daly yra tokie du raumenys viens šalia kito horizontaliai kaip ir susidėti, o nuo alkūnės žemyn yra du kaulai ir paprastai darytume priešingai aukštyn žemyn tokį, nu, storesnę vietą. Tiesiog anatomija. Aišku, vėl fantastinis gyvūnas, kas ten žino, kaip iš tikro turėtų būti, bet mes visada stengiamės rengtis arba žmogaus anatomija, arba kažkaip iš tikro pagalvoti, kaip raumenis turėtų būti, tas net jeigu žmogus negalvoja žiūrėdamas į personažą apie tai, vis tiek prideda realistiškumo, net nesamoningai. Edge loops stengiuos paformuoti, bent užuominą. Perdarau šiek tiek topologiją, kad gražesni būtų edge loopsai. Ištrinu kitą pusę, vėl symmetry modifierius. Vienas smoothing groupsas. Ir ką pasižymi kirpimo linijas. Ir išpeltinsiu, ar relaxą gal naudosiu. Pelt ir šiuo atveju relax. A čia matom, kartais turim tokių vat problemų su Maxu, bet tiesiog pasižymim kitą modelį ir judam toliau kitą modelio dalį. Čia matot, netyčia iškirpau vieną poligoną, tai su Vertex Weld įrankiu sutaisysim. Ir dar kartą peltas. Atsiprašau, relaxas.
Ir ką vėl ta pati procedūra. Pasiemu kažkokias tekstūras ir pasidėlioju ant UV išklotinės. Čia aišku gražiau galėtume dirbti kokiame nors, nu, bet kokioj paišymo programoje, 3D paišymo programoje, Substance Painteris, Mari ar Moodboxas. Galėtume vienu žodžiu klaunstempinti ir gražiai visas tuos simsus, reiškiasi siūles, kur susijungia UV Islands ir UV Shells, tai yra tie atskiri UV gabalai. Žodžiu, dabar čia šiuo atveju vis tiek liks tie tos, nu, matysis, kurioje vietoje susijungia tekstūros.